Veleda – natūrali apsauga nuo pradžios. Laiko patikrinta, patikima, iš ekologiškų medžiagų pagaminta vaikiška linija su medetkomis. Sveiki, esu Simonas Urbanas, o čia tinklalaidė Tėvai paprastai. Ir turbūt nesuklysiu manydamas, kad daugelis iš mūsų nori sužinoti, kaip gyvena tie Lietuvos žinomi žmonės ir ar jų namuose iš tiesų viskas tai fainai, paprasta, smagu ir lengva. Tad būtent šią temą šiandien ir pašnekėsim. Su turbūt viena ryškiausių, šiandien tikrai labai ryški, nuomonių formuotojų Lietuvoje, žymė mama Indrė Stonkuvienė. Bei Dovilė Šafranauskė, dvinukių mama, pagarbios tėvystės tinklaraščio autorė ir, sakėt, nepristatinėt, bet pristatysiu vaikučių miego specialistė. Ane? Tai labai labai ačiū, kad atvykot ir dėkoju ne tik aš, dėkoju ir mūsų rėmėjai Veleda, tai aš turiu jums, jau. Turiu iš karto įteikti, prašom, kažkur čia, aš galiu perduoti. Labai gerai, labai dėkoju. Tikiuosi patiks, atsiminsit, žodžiu, jeigu pamiršit išeidomas, aš priminsiu, kad įsineštumėt. Jau tikrai, kad nepamiršim, ačiū to, Simonai, nereikės priminti. Gerai, labai. Labai aktyvios esate abi moterį šiaip, daug darot, aš čia pristatymas tai toks, kiek Aha. galėjau pristatyti, ne? Nu, mažokai pasakiau tikrai. Mažokai. Bet man įdomu, kaip tarp tų visų veiklų sugebate atrasti laiko ir turbūt pačiai prasmingiausiai veiklai žemėje, tai yra būti mama. Ar įmanoma viską susiderinti ir visur spėti, ar kažkas nukenčia, ką? Abiem, Dovilė. Tai vat gal tu, Indrė, pradėk, pavyzdžiui. Tai labai toks skirtingas tas etapas ir priklauso. Aš dabar jau, kai žiūriu į save, kai susilaukiau Cecilijos, tai mano pačios požiūris buvo ir, aišku, atitinkamai amžius, nežinojimas, kaip čia viskas vyks, kokios taisyklės ir dar tuo metu nebuvo labai aktyvios to super mamos, labai daug forumų ir informacijos. Tai kažkaip aš pati atsiribojau nuo viso pasaulio, nes visas centras buvo Cecilė ir laikas su ja. Aš kažkaip pati savaime savo norų ir aišku su galimybėm apsitarus nutraukiau savo visas veiklas, nors tuo metu tikrai buvo labai labai aktyvus laikotarpis. Ir buvau iš tų mamų, kur dabar net juokinga, bet kaip keičiasi pačios požiūris ir žiūrėdavau į tas kitas mamas, kurios eina į prekybos centrus ir tokia, je, tu kaip jos gali ten eiti, ten tiek tų mikrobų bacilų. Tai su Pranciškumi, nes tarp jų yra 2 metai ir 5 mėnesiai skirtumas, aš, kai jam buvo 2 mėnesiai, sukūriau ir įkūriau pirmą savo verslą. Tai realiai Pranciškus visą savo kūdikystę praleido prekybos centre, nes ten buvo mano darbo vieta. Ir toks požiūris, kur visiškai kardinaliai skyrėsi ir kur, žinai, 3 sekundžių tiučio taisyklė. O tai kaip tu, žinai, ten tą imunitetą gausi? Tai man atrodo, kad dabar galiu kažkaip tai pasvarstyti, kad ir pati nesuprantu, kaip spėjau, kaip sugebėjau, bet tiesiog turbūt pasirinkimo neturėjau. Nebuvo to kažkaip tai laiko gailėti savęs, bet galimai ir perdegus buvau, kur supranti, kad užsisuki tarp tos turbūt visuomenės spaudimo ir noro kaip įtikti. Kaip būti tobula mama, tada to negana, tada, o tai kada tu grįši į veiklas, kada tu grįši į TV, kada tavo bus projektai, kada, ką tu dar darysi be to, kad augini vaikus, o tu tuo metu iš tikrųjų esi tokiam vidiniam chaose apskritai, tavo kardinaliai pasikeičia pasaulis, laikas, nes kol tu neturi vaikų, tu planuoji dievas juokiasi, kai vaikai atsiranda, vaikai juokiasi iš tavo planų. Tai iš tikrųjų džiaugiuosi tuo laikotarpiu, nes įrodžiau savo, kad galiu ir tikrai įmanoma, bet ar verta, tai man atrodo, tai kiekvienos moters pasirinkimas. Tai turi daryti, tik tai jeigu tu pati gebi ir nori. Tam, kad tada nekiltų kažkokių tai pogimdyvinių depresijų, tam, kad tu nekaltintum vyro, tam, kad tu nekaltintum visuomenės. Jeigu tu iš tikrųjų pati negali sėdėti vietoje, tai tada pirmin eik daryk ir tikrai tai įmanoma suderinti, nes yra ir auklės, ir darželiai, bet aš tuo metu tikrai su Cecilija
visą laiką leidau kartu ir dar ir verslo pradžioje, kai pradėjau, tai su dviem vaikais tiesiog eidavau į darbą ir tai pratempiau metus. Tai man to turbūt reikėjo, kad įrodyčiau savo, bet ar tai kartočiau, nežinau. Mhm. Dovilė? Aš dabar klausau ir galvoju, kokios skirtingos vis dėlto tos patirtis. Ir man atrodo, kad labai labai svarbu kiekvienai mamai atrasti, kas tinka jai. Nes mes šitam informacijos pertekliaus pasaulyje gyvendamos labai dažnai žiūrim ir atrodo, na, tai pagimdai vaiką, pradedi verslą, nu, tai nes kaip pagimdai vaiką, tai pradedi verslą, nu, toks tarsi... O ką dar veikti be to, kad daugini vaiką? Vat būtent. Ir labai dažnai sunku netgi atskirti, kad tai yra kažkas, ko aš noriu, ar tai yra man primesta nuomonė. Tarsi, ar aš bandau kažkam kažką įrodyti, net ir įrodinėti savo. Nes mes, kuomet buvom vaikais, labai dažnai, na, mes būdavom priversti kažkam kažką įrodyti. Įrodyti mokykloje, kad tu esi geras mokinys, po to įrodyti, kad tu esi, nežinau, pirmūnė, po to įrodyti, kad tau sekasi. Na, ir dar esi mergaitė, tai dar trupučiuką labiau įrodyti, dar tau jau sporte, jeigu sekasi, nu, tai iš vis labai gerai. Ir taip mes ir keliaujam per gyvenimą kažkam kažką įrodinėdamas. Gimsta vaikas, tada mums kyla noras dar kažkam įrodyti, kad aš galiu būti ne tik mama, lyg tai to buvimo mama, atrodytų, kad tai yra maža. Ir va čia va tas tie spastai, į kuriuos mes kartais papuolam, kai mes darom ne tai, ko mes iš tiesų norim, bet tai, ko tarsi iš mūsų tikisi visuomenė. Ir va čia ateina perdegimai, o jeigu man norisi būti tik tai su savo vaikeliu, 24/7, ir tai yra galbūt man geriausias sprendimas. Mhm. Tai va tą atskirti, ar tai yra mano, ar tai yra man primesta nuomonė. Jo, nes jeigu kartais ir norisi lėkti ir daryti ir vaidinti, kad tu labai čia gera mama, tai manau irgi nelabai yra teisinga ir prieš save, nes nu, aš geriau jau žydinčio akim ilgai sėdinti darbe, bet grįžus laiminga mama, nu nežinau, tikrai yra, nu vat ir auklės yra ir aišku vėl palieki auklėj, tada prasideda kažkokie sąžinės graužytis, kad aš čia turbūt ne, kiek čia tas vaikas vien su auklė auga, ne? Ir va čia vat Bet sąžinės graužatis prasideda tada, kada mes nesam visiškai išsiaiškinę su savim. Nes jeigu mes su savim išsiaiškinam, kad aš tai darau dėl to, kad aš jaučiu iš vidaus tokį norą eiti į darbą ir man tai yra svarbu ir aš grįžtu namo ir mano akis spindi pamačius vaiką ir aš vaikui lygiai taip pat rodau, kad aš esu laiminga mama, galint realizuojantį save ir aš grįžtu ir parnešu tą energiją atgal namo savo vaikui. Vaikas mato laimingą mamą. Ir tada nėra, vat kaltė ateina tada, kada mes iki galo neišsiaiškinam su savim, kodėl mes tai darom. Ir jeigu mes tai darom dėl to, kad, na, tarsi, truputėlį man atrodo, kad kažkam kažką turi įrodyti, bet iš tiesų aš ne visai to noriu, tada atslenka kaltė, nes tai yra ne mano. Mhm. Baisu kaltė, bet gerai, kad mes čia visi gerai jaučiamės, darom tai, ką norim, ne? Ar ne? Ar ne? Aš čia savo pasitvirtinti. Ar ne, jūs gerai, šaunuoliai, taip, ar ne? Viskas gerai, vaikai mokykloje, ginuvežti, viskas va, gerai. Va, tiks, tai va, kaip auga, tai iš karto laisvė atsirant, pamiršti tos dalykus iš tiesų iki mokyklos. O kaip tu vaikams, vat, vaikai žino, ką tu dirbi, jeigu vat, jų mokykloje paklaustų, ką tavo mama dirba? Ir jie atsakytų, ką jie žino? Jo, žinok, žino ir kas juokingiausiai iš tų neįvardintų mano... veiklų, tai yra socialinės iniciatyvos. Mhm. Ir iš tikrųjų mano tos patirtis, kur pradžioj dalinausi, iš tikrųjų ir privedė prie to, kad tie keliami klausimai tam tikra prasme kažkoks tai noras, lūkestis, sukurtas aplinkos į tave, kuris užkrauna tave ir jeigu tu dar nesi toks sąmoningas arba nerandi to kelio kaip tos kelionės ir draugystės į save, tai tada tu ir išsibarstai. Tai iš tikrųjų tos patirties vedina ir sukūriau savo pirmą socialinę iniciatyvą, kur subūriau moteris. Ir pačiai dabar jau suprantu, kad tas toksai moterų susibūrimai, tie mūsų renginiai ciklo ir man pačiai padėjo tuo metu apie tą pačią sąžinę, kad aš einu į renginį, kaip ir aš jo laukiu, nes yra tikrai beproto smagu, nes ten kiekvienas renginys tais pirmais metais turėdavo savo heroją, tokia švečiamoji ta programa, kur
padedi moteriai, kuri augina kitokį arba sunkiai sergantį vaiką, surandi jai darbą, kvalifikaciją, diplomą, pasirūpini. Ir supratau, kad dar ir užgesinu tą savo sąžinę, kad aš geinu dirbti. Nes turbūt vėlgi toksai primetamas tas, kad tu negalėjai savo darbą laimingas arba žydinčiom akim, nes tai čia ne darbas tada. Tai taigi ten užlipt ant scenos, 3 valandas pravesti renginį, prašokt, pradainuoti. Taigi čia yra linksmybės, tu važiuoji linksmintis. Tikrai taip. Tikrai taip, Simonai. Vienas pramogas. Bet supratau, kad su tam tikra ir tos iniciatyvos sukūrimu, subūrimu, ta moteriška kompanija, ta tokia energija, kuria, nu, tiesiog žodžiais neįmanoma papasakoti, nors iniciatyva yra 7, gerokai gal net daugiau negu 7-8 metai eina. Bet ta energija, toks bendrumas, kur tau nereikia per daug apsikrauti, aiškinti, nes kai būna draugių vakarėlis arba tas moteriškas pasidėjimas, atsiprašau, su visą pagarbą, tiesiog tu gali ir šnekėti ir su vyru, bet vis tiek būna tam tikrų temų, kur tau nereikia papildomai aiškinti, nes moteris, taip, žinau, jutau tą, jaučiau, kai buvo sunku, bet kaip lengva, tiesiog tokie energijos geri mainai, kur tu ir išsikrauni, ir tuo pačiu pasikrauni. Ir grįžti namo, tai iš tikrųjų, tai man buvo vienas tas pagalbos, dabar suprantu, toksai užčiuopiamas dalykas, padėdama kitoms, padėjau ir sau įsisamonti ir garsiai turbūt, aišku, galbūt čia... Gal tai per garsiai sakau, kad garsiai kalbėti apie tam tikrus nepatogius klausimus, nepatogias temas visuomeniai dar vis šiai dienai. Bet tenai, tame mūsų moteriškame vakare, tu gali atsipalaiduoti visiškai. Turbūt ta tokia vidinė laisvė, negalvoti, ką tu sakai per daug, kas ką gal pagalvos arba interpretuos, nes dabar ypatingai šitame laikotarpėje visi aplinkui jautrus, turi labai rinkti žodžius, kad tik neįskaudinti, kad tik tai neįgelti ir išvelgia kažkokią tai blogį. Tai visų pirma, dėl to atsargiau šneku garsiai ir dalinuosi apie savo patirtį, ne apie nieką kitą, apie savo tą taisyklę, kuri netiks visoms. O va tą, ką Dovilė ir teisingai pasakė, dar šiam prieš filmavimą važiuojant, tai pagalvojau, kad tikrai yra beproto svarbu ir auginant vaikus iš to didžiulio srauto, iš tos gausos ir tos nuomonės, kurią neva turėtų visi, galvo kaip visi, daryk kaip visi, nebūk išskirtinis, gink dievę, neišsišok, sėdėk, patylėk. Tai turbūt kažkaip tai ir norisi juos auginti tokius, kurie mokėtų ir gebėtų atsirinkti ir pasirinkti sau, kas tinka jam. Tai ir anksčiaugi būdavo tas posakis, nu jeigu šoks visi šulinį, tai ką tu irgi šoksi? Tai aš buvau iš tų vaikų, kuris sakydavo, ne, pažiūrėsiu ir paklausiu tas, kuris jau nušoko tenai ir ar ten fainai, ar verta šokti. Jeigu sakys, ne, ten šalta ir šiaip susilaužiau koją, tai sakysiu, ačiū, aš geriau pakviesiu pagalbą tau, kad tave iškeltų. Tai man atrodo, kad ir suaugusiems žmonėms reikėtų gebėti neapkrauti, nesukurti kažkokių iliuzijų į kažkokį tai žmogų, tarkim viešą žmogų. Ne užkrauti atsakomybių savo, o prisimti kiekvienam už save, už savo jausmus, už savo emocijas atsakomybės. Bet žinai, tada, kai tu tai ateina tas sąmoningumas, tu kaip ir nebeturi tos terpės ir laiko, kada kaltinti visus kitus. Nesgi labai sunku kažkaip atsigręžti tiek pasakyti gerą žodį savo, bet tiek ir tokį papeikti ir pasakyti, nesgi visi aplinka kalta. Bet o ką tu padarei dėl to, kad tau būtų geriau? Tai vėlgi juntamas toksai senovinis keistas mąstymas tarp to, kur iškeliamas šiek tiek aš arba man, mano jausmai, mano emocija, toks maišomas su egoizmu. Ir kai mes su Linkyte išleidome neveltui taip pagal mano tą sąmoningumo kelią, matosi tie tokie etapai ir aš myliu save dainą, kuri... kalba iš tikrųjų tarp eilučių apie meilę savo, nes tai buvo mano pati pradžia ir tie žodžiai, pagurklis mano charizma ir ten lyg ir
visi, taip jeigu iš šono pažiūrėtų, galbūt išvelgtų tik tai, kad ai, dvi panelės, trakalioja, valgo spurgą ir jeigu myli save, gali leisti sau valgyti bet ką. Bet esmė yra visai kita, meilė sau tai nėra egoizmas, tai nėra ego. Ego yra atskiras priešas ir kita kalba ir turbūt tema galėtų būti, bet meilė sau tai ir yra, nes mes nemokam, ypatingai kai vaikai atsiranda mūsų gyvenime, taigi prabanga yra būti vienam tualete, tiesiog nusiprausti ir ką kalbėti ir tas aš nusistumė į dar vienu punkteliu žemiau, nes yra šeima, tada ten vaikas, jeigu dar vienas vaikas, tada vyras, tada, nu, žodžiu, o tu su savo poreikiais ir tikrai tą pajutau, kad klausiau savęs, o ko aš norėčiau ir aš nežinojau to atsakymo, nes aš supratau, kad aš pirma galvoju apie vaikus, ko jie norėtų, kokie poreikiai ir turbūt sudėtingiausia, bet geriausias dalykas ir balansuoti tarp to aukso viduriuko, kur nepasiduoti ego, ne per daug mylėti save, nepamiršti aplinkos ir savo tų išgirsti ir vaikų poreikius ir juos patenkinti, bet nepamiršti savęs, nes iš tikrųjų, kaip ir tu sakei teisingai, aš irgi buvau ta pavargusi mama, ir supratau, nes negalėjau sau leisti kažkaip ten auklę samdyti ar kažkaip. Ir per daug tiesiog apsikroviau. Labai gerai, kad buvo tas trumpas etapas ir laikotarpis, bet tikrai turbūt eina kalba apie ne kiekybę, o kokybę ir kokybišką laiką, kurį tu leidi. Tai aišku, nes ką, gali grįžti, žinai, įjungti filmuką, sėdėti šalia ir ne va, aš prabuvau čia 3 valandas su vaiku, arba nu, tu 5 minutės jį tiesiog į orą mėti, ką ne, ir jau jam bus, arba jeigu broliai sesės tą vieną atskirai išsitrauk ir pabūk su juo vienu, tai jam čia bus geriausios atostogos savaitgalio. Bet aš va pagalvau, nu, vat, girdžiu daug nu, etapų buvo ir daug žmonės sunkumų šiaip susiduria gyvendami, dirbdami darbą, augindami vaikus, bet dar yra ir viešumas. Ir vat aš, pavyzdžiui, realiai tokio nejaučiu. Nu, iš TikToko tarp vaikų, tai, bet mane žygiuojant truputį... Aš bijau TikToko. Truputį erzin, aš kaip tik šiandien įsijungiau tavo TikToką, pasižiūrėt, ar tu iš vis turi TikToką, tai matau karts nuo karto ten kažką ten įdedi, bet... Ten tik tai per Cecilijos ir tai aš, man ten baisu, man ten, aš iš viso bijau paauglių, nes jie nepakaltinami. Nu taip, aš laivus dariau skirtingus ir tada jauti kaip vat Instagram'e tavo laivą priema žmonės, tai bendrauja ir ten. Bet ten amžius, žinai, aš baigiau tenai, kaip nuėjau į anketą, nes komentaras buvo, atsiprašau, galima čia keiktis? Galima. Koks keiks mažas. Bet čia citata. Ir aš taip nueinu tiesiog į tą profilį ir ten 11 metų tiesiog berniukas mane. Ir aš tokia... Bye. Nu, TikTokas baisu. Per daug. Aš vakar įsijungiau be garso TikToką ir va taip dariau maždaug kaip darytų vaikai. Ir tada įsidėjau video ir susimontavau tokią dešą. Ir atrodo, ten tavo smegenys jos turi sprok nuo to, ką tu žiūri. Tai ten skerdžia šunį kažkokį, tai ten kažkas dainuoja. Tai laivą daro iškrypėlė, ne? Ir tokių dalykų, bet patas sugebat parašyti žmonės tau va, tokius dalykus ir panašiai kitiems gi nerašo, tu esi viešas žmogus. Kaip tas viešumas, jisai yra šiaip fainas ar šiaip sunkus gyvenime dalykas? Nu, nes realiai tu gali taip va, išeit savo ryte, eiti, jeigu noriu cigaretę parūkyti per parką, ką noriu. Aš nerūkau. Nu, gerai, bet jeigu rūkytum, pavyzdžiui, negalėtum turbūt to daryti laisvai, nes galbūt tave žiūri kažkiek paugliai, tai jisai varžo gyvenime. Ar tu tiesiog jau nebežinai, kaip kitaip atrodytų gyvenimas? Na, šiaip tai paskaičiavus eina jau 15 metai, kai šiaip visos veiklos vyksta neatsiejimai tavo darbas ir veikla. Pusė yra gyvenimo tavo. Tai realiai pusė gyvenimo, bet gal toksai, žinai, momentas tokiais irgi etapais, kai yra viskas gerai, tai tada atrodo, galbūt va taip pasakysiu. Ir kiekvienam norinčiam tapti, nes dabar visi nori labai tapti, bet jau visais laikais norėjo tapti žvaigždėmis, tapti viešais ir aš labai jau senai apie tai šnekėjau, kad na, nieks nekalba apie tą kitą pusę. Iš viso, kad su kiekvienu tuo žingsniu į viešumą, tai negalvo, kad visi tau mėtis gėlytės ir sakys, wow, koks tu šaunuolis. Ne, su kiekvienu žingsniu į viešumą, su kiekvienu nauju tūkstančiu followeriu ateis ir heito banga, nes šiaip normalu,
kad mes kažkam, tai, kažkam neįtinkam, kažkam nepatinkam, bet tada toksai įsikerta, nu, keistas jausmas, kad ne va, tu turi kažkaip daryti ir aš ką neveltui ir užsiminiau apie tą sukurtą kažkokią tai viziją apie save, kur žmonės dauguma neapsikrauna. Nu, jie kažko, kažkur kažką išgirdo. Nu, tarkim, pavyzdys, kur aš jau esu įsiskyrus ir gyvenu su vidu, tapsim, įsiskyrus 4 metus. Tiek daug. Taip. Kaip bėga laikas. Lapkričio 14 mes su vidu švesim jau, kai esam kartu 3 metus ir žurnalistė. Čia aš nekalbu apie šiaip žmonės. Žurnalistė atsiunčia man po vieno interviu, nes aš vis laiką prašau, kad atsiūstų man per, perskaityti. Ir antraštė, neseniai skyrybas išgyvenanti Indrė Stonkuvienė. Ir man toks normalus žmogiškas, nu toks jausmas, kur aš tokia, sakau, bet iš profesinės pusės. Aš apie Dovilę jau paskaičiau važiuojant čia, nors nei aš vedu podcast'o, bet tiesiog jaučiant pagarbą žmogui, o čia iš tos dar profesinės pusės, kad tu tiesiog nepasidomi ir tak, ai, nu, kažkada kažkaip įsiskyrė, kažkaip kažką ir kabina tą, nu, mėgstamus dalykus žurnalistai, tai yra klikai. Mhm. Tai gal pasakysiu tokią pačią pradžią, nes man buvo, mes per vieną naktį tapom vieši. Tiesiog. Ir tas momentas, kai tu gyveni normalų studentų gyvenimą, bet aš, to, aš jau tuo metu jau dirbau MTV. Ir tiesiog straipsniai, kur aišku, pirma reakcija, kaip tu džiaugiesi, kaip yra faina. Ir tada tiesiog pasisuka tas pats žmogus, kur tu stovi užkulsiuose, jisai sako, tu ką tik su juo šnekėjai, kažkaip ten dalinaisi kažkokią savo istoriją ir jis atsisuka. Kaip tu jautiesi, kai kameros įsijungia? Kaip tu jautiesi, kai tavo dabar vyras ant scenos tiesiog glebišiuojasi su kita moterim? Kaip tu jautiesi? Ir aš tokia jaučiu, kad taip nu, skauda ir taip liūdna, nes mūsų niekas nemokino. Dabar galbūt taip ten socialiniai tinklai ir tu gali su kuo lyginti, strateguoti, nes daugiau apie tai šnekam, apie tą kitą pusę. Bet tugi šneki be jokių strategijų. Aš šnekėjau viską, dalinau interviu, kalbėjau apie melę, apie šeimą, apie vaikus nuoširdžiai, taip kaip atsisėstumėm ir manęs paklaustų nuoširdžiai. O kad ta visa lavina, nu tos sistemos kažkaip, nei aš praėjau kursų ir mokyklos, ir mūsų visas tas ir pažįstamų ir kolegų tas ratas, tiesiog mokinomės per savo klaidas, elementariai. Tada jau įsijungia kažkokia savisauga. Tai iš tikrųjų, Simonai, galiu tau pasakyti, kad aš stengiuosi, nes tikrai gali įsijungti tokia paranoja, kur galvoji, kad tave visi žino, nors iš tikrųjų taip nėra. Taip nėra. Nes kažkas gal tiesiog irgi neįsigilina, eini be makijažo. Nu, tiesiog. Mhm. Daugelis net nežino mano vardo. Kaip jinai čia nelinksma? Taigi jo, nu, visą laiką, kodėl... Jo, tai čia, žinai, tie visi reikalavimai. Bet kažkaip tai, vat sakau, vienintelis tas buvo toksai sukrėtimas, tai... kad jie galvoja, kad jie turi pilną teisę, jeigu tu esi viešas. Taigi tu pati pasirinkai savo viešumą. Tai yra mano veikla. Tai yra labai daug profesijų ir sričių, kurie yra vieši. Bet dabar aš suprantu, kad aš pasirinkau tą tokią galimybę ir teisę rinktis pačiai ir tie socialiniai, tie patys tinklai mums leidžia patiems dėlioti, kiek tu kalbi ir kiek tu nori kalbėti, kuo tu nori dalintis. Ir tiesiog be jokių strategijų, be jokių kažkokių planų, kur tikrai puikiai žinom tas visas sensacijas ir kas tikrai eitų į, į tą top karštą žinią ir naujieną, aš kaip tik iš žmogiško faktoriaus negaliu to naudotis. Nors žinau, kad tai būtų be proto pelninga, be proto naudinga, bet šitoje vietoje aš vis tiek lieku žmogus, moteris, kuriam skauda. Ir apie tai aš kalbu, ir apie tai aš dalinuosi. Ir kad nėra ne vien, niekur parašyta apie tą taisyklę. Taigi viešas, taigi čia mes galim tiesiog nuomonę pasakyti. Tai tiesiog nuomonė man jūsų yra neįdomi. Tiesiog lygiai taip pat, bet niekur nėra parašyta, kad jeigu tu esi viešas, tai yra leidžiama pilti šūdą ant tavęs,
kuris ne apie tave ir ne tau skirtas. Ir kai jau čia, žinai, vėlgi tu gali atsiriboti, nekalbu apie straipsnius, kažkokius komentarus, bet kalbu apie savo jau, pavadinkime, kiemą. Tai yra socialiniai tinklai, profilį, nu, kur tu tiesiog... Tai blokuoji, jeigu tas, kas... Taip, tas pasipiktinimas. Tai ką tu nori, tik tai, kad tave girtų? Taip. Čia mano namai. Mano pasirinkimas. Ašgi pas tave neteinu ten, nežinau, į būtą ir nesakau, kaip tu gyveni. O dieve, kaip jinai čia apsirengu, žinai, svečius ateini, kaip čia nieko nepasitinku. Tu dar čia taip tą sofą čia turi, tu taip ją čia taip eiktų. Pultelį, žiūrėk, Zigmai, žiūrėk, pultelį, salafanę laiko. O jei. Tai tiesiog apie tai. Tai aš galbūt visą tą ilgą kalbą sakiau link to, kad mes turim visi galimybę pasirinkti. Ir tikrai įmanoma, mes esam per maža rinka, kad čia būti kažkokios tai žvaigždės. Tas žvaigždės sudaro ir padaro kiti tie žmonės, nes sureikšmina ir iškelia tave išaukština. Bet kažkaip tai, man tai labai gera, aš tai džiugiuosi vido tokių požiūrių, kur žinai, taip paprastai, iš tikrųjų paprastai. Jo, daug, bet jis nesijaučia, neatrodo iš jo, kad čia žvaigždė ir keltų iš save, žinai, taip, atrodo tai, per mažai daro. Kad aš turiu kažkokią paranoją, kad aš keliu save, aš kaip tik esu dar viską, jeigu per tiek laiko ten kažkoks nepasitikėjimas, o tai ar čia įdomu, ar čia tikrai verta, ar kas nors žinos mane. Tai tikrai aš to neturiu kažkokios, tai tikrai sudylinus ir susikalbėjus su tuo savo ego ir savo karūnos jau seniai nemačius esu, nes ją tiesiog nusiemiau. Tai bet tikrai jauti tą, kad jeigu jau jie įsiskirs, tai aš jau viskas nebetikėsiu ten meilę. Nu kaip tu šitaip gali juokauti, turėdama du vaikus? Kaip tu, būdama mama, gali ten, nežinau, taip apsirengti arba taip elgtis? Kaip tu labai darai blogą įtaką mano vaikams? Atsiprašau, bet man atrodo, kad jūs permetat savo vaiko kažkokį auklėjimo ant manęs. Tai, žinai, tai man atrodo, kad vat, dėl ko ir sakau, kad reikėtų kažkaip tai pakalbėti apie tą tokią atsakomybę, atsakingumą. Už savo jausmus, už savo emocijas. Taigi normalu, visame pasaulyje buvo skirtingų žmonių. Visais laikais. Tiesiog turbūt trūksta to tokio kontakto ir tokio platesnio mąstymo, kad jeigu aš to nedarau, o Davilė daro, tai nei viena iš mūsų nėra nei geresnė, nei prastesnė. Ir aš su tuo gyvenu. Aš galiu su skirtingai žmonėmis ir tikrai jokingas tas momentas, kad sako, nu, kai ten kviečia į kažkokią laidą, sako, tai va čia bus ir tas, ar viskas tvarkoje? Ir aš tokia sakau, man tikrai viskas tvarkoje. Aš galiu sėdėti su 100 skirtingų žmonių prie vieno bendro stalo. Man dar bus įdomiau, nes aš galėsiu augti kaip žmogus, sužinoti kažką naujo, jeigu tai nebus mano srities kažkoks žmogus. Ir aš tikrai su niekuo nesipikstu. Jeigu kažkas pyksasi, tai jie pyksasi su manimi, bet aš su jais tikrai nesipykstu. Tai ir nesipykim. Nesipykim, draugaukim. Pyksti, Davilė. Davilė, o kaip, pavyzdžiui, kaip tau atrodo vaikai, kurie gyvena su įžymiais žinomais žmonėmis, jiems čia pliusas ar minusas didesnis? Na, pirmiausia, turbūt vaikai gyvena su tėvais. Taip. Visai nesvarbu. Bumša, kalaka. Jie mato pirmą tėvus, o ne... Jo, čia tas geras momentas. Bet gal atsakyk, gerai, kad klausimas mums. Gerai. Ir jeigu tie tėvai, aišku, žymus, tai, na, aš manau, kad tai yra tam tikras savotiškas krūvis papildomas vaikams. Bet beklausant Indrės, man labai toks rezonavo viena mintis, kad mes turim mokytis ir mokyti vaikus, o labai anksti atskirti, kad kiti nėra atsakingi už mūsų jausmus. Ir kad mes negalim turėti kitiem žmonėm pretenzijų dėl jų, tu ne tai pasielgiai, aš dėl to nuliūdau. Ne, aš pasirinkau nuliūsti, nes aš negaliu daryti įtakos kito žmogaus elgesiui. Jisai nuo manęs nepriklauso. Ir
vaikai labai dažnai pereina per tokią frazę, tokią fazę, kad, na, nežinau, ėjau, užkliuvau už kėdės, tai kėdė yra kalta dėl to. Mm. Ir tai yra labai natūrali fazė, tiesiog vaikai mokosi. Ir va čia vat atskirti, kad vaikai nėra kalti dėl mūsų jausmų. Tėvai kartais irgi sako, aš supikau, nes tu ten visą laiką elgiesi. Tu mamai pilvą ištampėjai, aš tave 9 mėnesius nešiojau. O dar batus numetėjai prie durų ir striukės nepasikabinai ir aš dėl to dabar labai pikstu. Ir na, iš mūsų vaikystės mes atsimenam turbūt, gal ne visi, duok dieve, bet atsimenam, aš tave mušiau, nes aš tau gero norėjau. Ar taip, mes kaip tėvai esam linkę irgi užkrauti vaikams, kad štai dėl mūsų emocijų yra jie tarsi kalti. Tai va, tai yra labai, labai svarbu atskirti. Jeigu mes auktumėm nuo mažumės, mokome atskirti šitus dalykus, mums nesinorėtų tada ir iš žymių žmonių tikėtis, kad na, tu kaip žymių žmogus negali daryti to ar kito, nes tai yra visiškai ne mano reikalas, kaip gyvena kitas žmogus. Mano reikalas yra tvarkytis su savom emocijom ir su savais jausmais ir už juos niekas kitas nėra atsakingas. Tai va, tą dalyką, aš manau, labai svarbu ar augant su žymiais tėvais, ar su neįžymiais tėvais, vaikam komunikuoti, kad jie patys atsakingi už savo jausmus. Ir jie patys atsakingi už savo elgesį. Ir va čia, tada, jeigu šitas dalykas yra giliai, tokių problemų neiškyla, kad kažkokias pretenzijas įžymiam žmonėm, arba aplinkiniam, arba klasiokam, kad štai jie mane nuliūdino, arba štai jie netinkamai pasielgė, ir jūs eikite ir sutaisykite juos. Mhm. Aš dabar, va, kaip tik pasakėjai, klasioks pagalvojau, nu, pavyzdžiui, įvyksta pas jūs kažkokie dalykai, nu, va, gali antraštė kažkokie atsirasta, ne, ten tėtis paslydo biškį ar dar kažkokie dalykai, ir tada vaikai, bendramžiai, ar jie nepradeda ant vaikų varyt už jų tėvus, nu, pavyzdžiui, vat už jūs. Nu, va, kaip tavo mama čia galėjo susiras naują, ar ten, žinai, kaip tavo tėtis nebuvo ten išgėrė. Nebuvo kažkokie, nėra tokio bendruomeniai, kažko... bet žinai, kokia yra pirma taisyklė, tu pirma paminėjai ten apie tą kažkokią tai antraštę, tai tiesiog yra numeris vienas, su kuo tu šneki, ir aš manau, kad tai yra sąžininga mažų mažiausia, kad vaikai sužinotų arba tavo artimo žmogus ne iš spaudos, ne iš kitų, o iš tavęs. Tai mes su vaikais irgi išnekam ir šnekam dabar jau irgi apie viešumą, nes tikrai buvo tokių, gal ir tokių, kaip čia, pavojingų situacijų, kur baisu paleisti juos vienus, bet dabar daugelis ir šiaip nepaleidžia, kažkaip tai vežiojam vaikus, nes kitas kažkoks tai laikotarpis ir laikas yra. Tai man atrodo, kad tai yra tiesiog normalu šnekėti ir sąžininga prieš vaikus, kad jie, nu, tu visai kitai priemi tą informaciją, žinai, o ten tavo, ten mama, nežinau, turi naują tėtį, dabar čia tavo bus, žinai, tėtis. Ir Cecilia sako, ne, aš turiu tėtį, o čia yra mano mamos meilė ir mano naujas draugas. Tai kai tu jau tvirtai jau esi apkalbėjęs su manim, mes jau aptarę esam tam tikrus, kur aš galimai galiu nuspėti, kas gali būti šnekama, bet vėlgi tie patys mano vaikai šneka, ką šneka tėvai. Nu tai, faktas. Tai aš kažkaip labai džiaugiuosi mūsų mokyklos bendruomenė, nes tiesiog aš jaučiuosi rami ir saugi ir kažkaip tai, ir tikrai šnekam labai daug su vaikais. Nu, neapkraunant ir kiekvieną vakarą, na, tiesiog pasnekėkime, kokie jūs esate žymus, arba tiesiog mes to nesureikšminam visų pirma, mes tai kalbam, kad tai yra mūsų darbas ir veikla. Tiesiog toksai momenčiukas, kad, vat, na, galbūt mus galimai gali atpažinti, arba prieiti ir nusifotografuoti, tai vaikams tai yra įprasta, nu, ta prasme, kad ateina iš televizijos, pas mus mūsų visi draugai ir jie tiesiog nereaguoja, nes jiems tai yra savaime suprantamas dalykas, kaip, nežinau, kaip kokio teatro ten aktoriaus vaikas, kuris praauga visą vaikystę praleidžia tarp aktorių ir jam tiesiog, nu, kad žmogus seno žmogus. O tai... šitą, žiūrėkit, gaunat visokių ten pareklamuot, kažkur nuvažiuojat, kokios nors sudybos, ne, dalykėliai, kuriuos galbūt gauni nemokamai. Nu, ne nemokamai tu pareklamuoji, tai ten barteriai ir panašiai. Ir vaikai visą tai mato, ar jiems netrodo, kad daug dalykų yra nemokamų, pavyzdžiui,
žemėje. Aš barteriu jau nebedirbu. Nu, bet, bet kai tikrai dirbdavau... Nu, kad atrodytų, kad viską duot, nori ne, visi, ne, žinai, žinok, ne? Vat tu ir turbūt ir neatsakiau tą klausimą, kad ar vaikai žino, ką aš dirbu. Mhm. Tai aš niekada nepamiršiu, čia tas geriausias pavyzdys, kai paprašiau Prano, kad susitvarkytų kambarį. Cecilija labai pedantė, labai tvarkosi, viskas tvarkojant Pranui, viskas gerai. Ir aš pagrasindavau. Nu, nepagrasindavau, nes to įspėdavai. Tiesiog duodavau tikrai įspėjimą ir būdavo trys tokie įspėjimai. Aišku, ačiū Dievui, užtekdavo dviejų, nežinau, kas būtų buvę po trečio. Tai va, bet... aš dabar tris turiu ir neveikia su trečiu vaiku, supranti, bet palauk, bet čia buvo apie tą tvarkymąsi žaislų. Aha. Ir aš irgi tokia sakau, tiesiog aiškinu. Visų pirma, po tos iniciatyvos ir tų filmavimų aš grįždavau ir rodydavau vaikams, juos supažindindamas su kitokiais vaikais, kad yra ir taip, kas tikrai skatina, kai įkūriau kitą iniciatyvą, bū geras, nelauk kalėdų, tai reiškia, bū geras visus metus. Ir tai integravau į mokyklą ir pačius vaikus ir pristačiau tuos savo herojus ir istorijas, nu dabar jau yra didžiulė bendruomenė tų moterų, auginančių tuos sergančius vaikus ir aš supratau, kad vaikų tas pats požiūris, kur ten aš, vat, kad būčiau laimingas arba už ką tu esi dėkingas ir ten iš pradžių buvo, aš esu dėkingas ten už tai, kad turiu telefoną, aš už tai, kad turiu planšetę ir tai yra materialus apčiopiami dalykai. Po tos iniciatyvos, po tos paskaitos visi vaikai dėkoja už tai, kad jie mato, už tai, kad jie gali eiti į mokyklą, už tai, kad jie gali piešti, rašyti, mylėti, apkabinti mamą. Nu tokie emociniai, neapčiopiami daiktai, tai kalbant ir grįžtant prie tos temos apie žaislus ir tvarkymasi. Ir aš sakau, tai jeigu tau nereikia žaislų, tai tada tikrai yra daug šeimų, va, pasižiūrėk, pas mane kiek yra bendruomeniai vaikų, kurie tiesiog visų pirma ir negali sau leisti tiek daug turėti žaislų, jeigu tau jų nereikia, tai tiesiog sudedami maišą ir viskas. Ir, kažku, ir taip tikrai pavykdavo paskatinti padėti žaislai vietą ir kažkurį tai vakarą tiesiog girdžiu tą maišo garsą. Kaip paprašiau sutvarkyti kambarį. Ir tiesiog prie Prano kambario durų padėtas maišas ir sako, čia žinok tiem vaikam, kuriems labiau reikės šitų žaislų nei man. Ir aš tokia, žinai, vartai to žaislus. Ir tokia, ar tikrai ir šitą naują, kurį ten užvakar? Nesulūžė. Ir tokia, net atitinkamai vis tiek parenki kažkaip, bet tikrai ir šitą, kur užvakar nupirkom, tikrai tu nori atiduoti. Tai tikrai jie žino apie tą iniciatyvą, nes aš kalbu ir dalinuosi apie tą ne tik tai socialinius tinklus, apie kitas savo veiklas ir juos įtraukiu ir lygiai taip pat įtraukiu, kad perduoda linkėjimus, Cecilija žino tų vaikų vardus ir klausia apie sveikatą, kaip sekasi, parašo laišką. Tai yra tokia komunikacija ir bendravimas ir jinai supranta, kad tai yra mano darbas ir pirma jinai sako, kad ne... influencerė ar nuomonės formuotoja, jinai visų pirma sako, mama dirba labai svarbų darbą, nes padeda kitiems, kuriems to labai reikia. Ir man tai tikrai labai svarbu ir man tikrai gera, turbūt gal ir sutvirtėjų pasitikėjimę savimi ir savo veikloje, nes mano vaikai vertina tai ir jie tikrai supranta tai, kad ne nemokamai aš gaunu, kad tai yra kaina. Plius pradėkim nuo to, kad aš turiu net dar tokį vieną video, tai čia jau prieš kokius 9 metus, kai tik tai tą savo pradėjau filmuoti jokingus vaizdelius, tai Pranui iš viso ten su pampersu lakstė, tai vaikai tiesiog žinodavo, tylos mama filmuoja. Tai tu tiesiog integruoji vaikus ir jie mato tą kasdienybę, kiek tu dirbi, kiek tu laiko karpai, montuoji, galvoji, sudedi ten tą visą foną. Jie tai iš pradžių žaidė ir priėmė tai kaip žaidimą, o dabar, kai Cecilija mato ir žino, kiek tai užtrunka, nes kiek tu, žinai, integruosi vaikai savo veiklas ir įtrauksi, tai aš nusivežu. Jis mato visų pirma, kiek užtrunka grimas, kiek užtrunka plaukai, kiek užtrunka, kad, nežinau, tu ruošiesi laidai, ruošiesi projektui, koks tu būni. Tai man atrodo svarbu tiesiog tai, kad kiek tu parodai vaikui, kad tai yra darbas ir tas, kiek tu tai, į tai įdedi ir kiek tos pagarbos yra.
Sveika musė. Čia tokia gyventoja irgi jau seniai gyvena. O žiūrėk, kad tu įtrauki, o aš galvoju, ar tu pasidalini, pavyzdžiui, kokiais nors dalykais, ar gauni reklamų, kuriuose gali padirbti vaikai ir užsidirbti savo pinigų iš tavo žinomumo, sakykime. Pinigų, tai žinok, ne, aš kažkaip labai taip, žiūrėk, mes mokinom, aišku, jų vienintelis, jie negauna už nieką, ta prasme, yra pareigos. Už jas aš tikrai savo vaikam nemoku pinigų, jie gauna ir tos jų galimybė vienintelė per metus dar šiai dienai pagal jų amžių, tai yra gimtadienis. Tai jų yra pasirinkimas, ką jie nori gauti dovanų. Dabar jie jau supranta, kad o, gerai pinigai, tada tu juos kaupi, tada tu gali apčiopiamai žiūrėti, dėlioti, skaičiuoti, bet kad iš to, tai žinai, jie gauna tą patį, jeigu vat, kalbant apie kažkokį reklaminį pasiūlymą, tai visų pirma, jie gauna tuos daiktus. Nu va, pavyzdžiui, ten mačiau dantis, valėsi, dainavot gražiai, linksmai. Mes iki dabar, Simonai, valomės dantis su šita draudimo dantelė, nes tai yra pats geriausias dalykas. Veikia. Veikia, dėl to, kad pranas ir šiaip tie visi laikrodukai, kiek tu išbandai tas dvi minutės, mes tiesiog nuoširdžiai tą naudojam iki dabar, dėl to, kad pranui tai veikia ir tai padeda. Ir daug linksmiau, iš tikrųjų, kai tu būni jau pavargęs ir ten dar sužiūrėk tos dantis ir ten. O tu įsijungi, iš pradžių gal įdomiai skamba, bet tikrai veikia, pabandykit, mamos. Rasit pas Indrę Instagram. Taip, Lietuvos, nu, YouTube kanale Lietuvos draudimas sukūrė dainelę, kur ir mokiniesi saugaus eismo ir valaisi dantis dvi minutės. Tūjinumo. Patikrintas, tikrai. Dovile, aš kažkaip galvoju, kad vaikai vis tiek matydami savo tėvus, o jeigu tėvai dar, pavyzdžiui, turi panašias veiklas, nu, vat vis tiek yra vieši, daro, vaidina, rodos ir panašiai. Ar vaikai, nematydami kitaip, eina tuo pačiu keliu dažniausiai? Ar ne? Nu, pavyzdžiui, jeigu tėtis policininkas, tai ir sūnus neva tikrai norės pradžiai bent jau būti policininku ir stengsis daryti viską, kad būtų policininkas. Viskas priklauso nuo vaikų amžiaus pirmiausia. Tai pradžioje, aišku, kai vaikam ten 4-5 metai, tai jie norės to pačių profesijų būti, kaip yra tėvai, ir tai yra, nu, tiesiog labai labai natūralu. Bet vėliau labai dažnai vaikai pradeda tiesiog patys jau rodyti, ko jie norėtų ir ką jie norėtų veikti. Ir jeigu mes paliekam vaikui erdvės rinktis, jeigu mes jo nenukreipinėjam, jeigu mes, na, nezizėm nuolatos, kad štai tu tai būsi teisininkas, nes ir tėtis teisininkas ir taip toliau ir taip toliau, nes aišku, per laiką galima vaikui ir įteikti tokį norą. Nes labai daug tokių šeimų yra, tai turbūt ir įteigia, ar tikrai taip labai jau įkvėpia tos vaikus, bent daktarų linija, teisininkų linija nuolatos. Ir gerai turėti šeimoje bent vieną taip daktarą. Nu ką, jau brolis, pažiūrėk, jau brolis tikrai, jau kaip mokosi, tai tikrai netaps, jau, tu tai turi. Tikrai brolis. Jis ant galvos, tikrai pažiūrėk, tikras daktaras, aš sakau. Iš tikrųjų, tai mes turbūt labai dabar keičiasi mūsų apskritai laikmetis. Ir jeigu, na, dar, tarkim, prieš kokius ir 30 metų buvo labai, atrodo, tavo išsipildymas sėkmės, tai yra gera specialybė būti daktaru, būti teisininku ir finansiškai būti saugiu, ir tai yra tarsi toks buvo suprantamas kaip laimės garantas. Šiandien dienai laimė jau visiškai nebematuojama pinigais, ir aš tikiuosi, kad kai mūsų vaikai užaugs, tai bus dar mažiau matuojama, ir laimė daugiau susideda iš to, kad mes darom tai, kas mums veža, tai, kas mums prie širdies. Ir kuo mažiau, sakyčiau, va, tevams kištis į tai, ką vaikas nori veikti. Jeigu vaikas rodo kažkokį interesą, tai leisti jam pabandyti, leisti su tuo pabūti. Labai dažnai vaikų interesai keičiasi ir tai yra absoliučiai normalu. Tikrai nereikia jų versti, pabaigti ir sporto, ir muzikos, ir dar dailės mokyklą, ir dar kažką, nes jau pradėjo. Galima leisti mest? Galima leisti mest. Nes aš galvau tiek, jau, nu, jau pradėjai, nu, tai reik tą muzikos mokyklą. Aš taip tos smuikelius, sako. Aš visą laiką sakiau, groti jai gitarą, tai nors būtų, o jinai smuiką pasirinko. Dabar jau po 3 metų, sako, jau nebepatinka. Taip turi pabaigti, sakom, o tai galiu sakyti, kad gali gitarą pasirinkti vėl. Iš tikrųjų, va, čia jau prasideda tas bendravimas ir pokalbis, kodėl vaikas nori mesti vieną ar kitą veiklą. Nes labai dažnai mums atrodo, kad nori mesti dėl to, kad, na, tingi, nusibodo, tai, va, čia, va, taip, tai mes turim priversti, kad, nu, eitų. Bet kartais vaikai, pavyzdžiui, nori mesti dėl
tūkstančio ir vienos priežasties, dėl to, kad, tarkim, kažkas klasiai, kas yra autoritetas, pasakė, kad groti smuiku yra nefainai. Na, dėl to, kad kažkas ten galbūt nesueina chemiją su mokytoju. Tų priežasčių gali būti labai labai daug ir jos visos yra rimtos. Tai, kad vaikas sako, tarkim, man nepatinka mano mokytojas, tai nėra jokinga priežastis ir na, nieko tokio išgyvensi. Ne, tai yra labai labai svari priežastis. Galbūt vaikas testų tą veiklą, jeigu būtų kitas mokytojas, tarkim. Mm-hmm. Ne? Tai va, visada pasižiūrėti į tai ne per tai, kad jeigu jau pradėjai, tai ir test, bet kas yra už to nenoriu. Nes už nenoriu yra kažkas giliau. Vat pasižiūrėti tai. Ir aišku, tikrai, jeigu vaikas nusprendė pakeisti kažkokią užsiemimą, kodėlgi ne, dabar yra laikas bandyti. Nes kitu atveju kartais tie vaikai pradeda bandyti tada, kai jam 40, pakeičia profesiją. Aš irgi keliu ranką. Ties panašiu amžiumi irgi pakeičiau veiklą. Kodėl? Todėl, kad kažkuriuo metu reikėjo daryti įvykdyti tas svetimas programas. Mhm. Iki ateina stiprybė daryti tai, kas patinka. O jeigu jau viduje taip sužydės, pavyzdžiui, Cecilijai, noras tapti populiare, žvaigždė ir gyventi va tokį gyvenimą, ar tu jai padėsi išpopuliarėti? Nu, vat vis tiek turi aš dabar jai, įrankį. Žinai, aš jai padėsiu bet kokiu atveju ir tikrai mano vaikai, man taip atrodo, kad kiekvieno tėvo pareiga vaikuose neišvelgti savo neįsipildžiusių svajonių visų pirma, mesti tą tokį va, tą seną tokį štampą, kad kas yra gerai ir labai džiaugiuosi, kad tas emocinis intelektas, apie jį mes kalbame, mes esam jau tame lūžio taške, kur mes pradėjom tiesiog daugiau domėti, skaityti ir gauti tos informacijos apie tą sąmoningumą ir kad galima kitaip ir kad ta laimė nėra milijonas kažkodėl. Milijonas nėra ten daug. Jis, ką tu padarysi? Vis tiek, žinai, kur tas irgi, oi, laimėsiu milijoną, tai vat galėsiu nebedirbti. Turėsi dirbti. Turėsi ir dar kaip. Nes labai lengvai jis išsileidžia. Tai labai džiaugiuosi tai, kad tas laimės suvokimas, jis visai kitaip jau yra suvokiamas ir kas mūsų kaip tėvų pareiga ir ką aš stengiuosi daryti, tai mes labai kalbam su Cecilija, galbūt daugiau, nes jinai, nu, nespaudžiu, žinai, prano. Tai kuo nori būti, tai, žinai, kada ateis laikas, tada jis tikrai pasakys, jis yra beproto talentingas sporto srityse, nes visi treneriai bet kokios srities jis ateina ir čia dabar jau tenisas, jau dabar tikrai krepšinis, labai geras krepšininkas, futbolas, nu pats geriausias futbolininkas, bet aš irgi nespaudžiu, leidau tiesiog metus jam, kad nemesti, kad nežinotų, kad na, netingiu, bet tiesiog iš tikrųjų išbuvom tą laikotarpį, metus jis pabuvo, dabar baseinas. Ok, baseinas, labai gerai ir laikysenai, nes jis labai aukštas. Bet kalbant apie Ceciliją, tai jis sako, kad noriu dabar būti veterinarė arba ginekologė arba auklėtoja. Tai mano kaip mamos buvo pasakymas, kad geras, labai įdomus pasirinkimas, sakau, bet o nenorėtum, pavyzdžiui, jeigu vaikų auklėtoja, jinai jau tą kalbą jau pastaruosius kokius 3 metus, nes labai myli vaikus kaip ir aš. Mhm. Ir aš irgi labai norėjau būti auklėtoja ir dirbti su vaikais. Bet sakau, o tu nenorėtum turėti tada savo darželio, nu, kad nebūti auklėtoja, tiesiog į jos tą norą ir svajonę, kaip čia, atverti tas galimybės platesnės. Ne taip siaurai, kad aš ten noriu būti, nežinau, savanorė ir dirbti, o galbūt norėtum atidaryti tokią ten, nežinau, šuniukų prieglaudą, nu tokią naujovišką ten su priežiūra, su kirpikla, nu tiesiog plačiau leisti ir suteikti vaikui galimybės, bet nenukreipinėti pagal save, kad ne, žinok, ne, man nelabai, žinok, patinka. Aš vat, šiaip norėčiau, kad tu būtum advokatė, vat, ir vat, pranas tikrai daktaras, nors negali žinoti. Tai, žodžiu, tiesiog padėti vaikams, kaip galima mąstyti kitaip ir paturbinti, kas natūralu jų amžiuje, dar tas
žinių neturėjimą, kaip čia pasakyti, kad gali būti ir kitaip, dar fainiau paturbinti tavo svajonę. O dėl vat žinių, nes dabar vis tiek turim internetus ekranus, yra beprotiškai daug žinių, kurias galima susirinkti, jos ne visos yra teisingos. Šitą kažkaip tvarkot, turite kažkokį dalyką, ką jie gali žiūrėti, ką jie žiūri, kokią informaciją gauna iš internetų ir panašiai, ar, nu, nes vat kalbėjom mane prieš podcastą apie TikToką, kad atrodo, žiūrint jį, atrodo, kad gali sprogti smegenis ir ta informacija, jinai visiškai tau nereikalinga ir neaišku, ką jinai su tavo smegenim daro, tai kažkaip turit kažkokių susitarimų, ką... Mes TikTokų neleidžiam, nes aš iš tikrųjų nuoširdžiai, kol dar tik tai atsirado TikTokas, tai aš galvojau, kad... Nu, vis tiek kažkaip ateina tas rautas, kur pagal tave ten, tarkim, vis tiek kažkokie ten taip, taip. Fainos muzikytės ir paskui tiesiog įsimeta tokie, bet lietuvių ir vaikiški tie laivai, tos laivos, tai man Vidas parodė, naktį, kur vyksta. Nu, man tiesiog yra nejauku ir baisu, kad šiuo metu dabar ir tai vyksta, nu, tiesiog. Tai mes tikrai uždraudėm, vienintelis dalykas, tai yra su priežiūra, tai yra, Cecilijai labai patinka, nu aš negaliu iš jos atimti to trendy dalyko. Šokių. Jo, šokių. Tai žinai, jinai mes susitarėm, kad jinai turi mano TikToką. Tai kartais ten ir buvo vienas, kur atbėgo tokio maki, mama, aš papostinau netyčia. Bet aš jai leidžiu, nes jinai ieškosi muzikos ir tenai montuoja. Tai man atrodo, kad su tam tikra priežiūra tu gali ir tobulinti. Tai žinai, nėra blogai internetas. Čia prisigalvoju visokių internetų. Plus lygiai taip pat girdėjau, kai ten buvo prieš 8 metus, kai YouTube'as buvo ir visi Baby TV, bet Cecilija atėjo vieną dieną, jinai rusų iki dabar moka kalbą. Išmoko tik tai per YouTube'ą angliškai, jinai, aišku, jie mokinasi, bet šiaip tiesiog, nu, normalu, kad tai kartų skirtumas, kuris jau juntamas ir mums tai jau baisu, pažiūrėk, kaip mes šnekam, ja, tai, o dieve, tai, tai. Siaubas, kaip baisu, ką jie ten jaunimas išdarinėja, tai jau supranti, kad tai yra visą laiką tas cikliškas, normalus, nepakeičiamas, kartų nesusikalbėjimas, tik turbūt aš bent jau sau pasižadėjau ir stengiuosi taip daryti, kad, na, mokintis, ir man tikrai įdomu, aš klausiu vaikų, kas dabar yra on top, kas yra trendy, kuo tu domiesi, kuo tu gyveni, ką tu žiūri, kas tau įdomu, ką tu žaidi, ką jūs kalbate su vaikais ir jie net ir mokykloje tiesiog mokta leidžia atsirinktinai, ten šoka tuos TikToko šokius. Tai, žinai, jeigu tu nori išvelgti blogybės, tu ją visur gali išvelgti, bet... Jeigu tikrai gali taip kažką pasimti ir gero iš to, tai man atrodo, kad čia mums reikėtų jau tėveliams susimti ir jau dabar kitas laikas. Tai jo, nes tikėtina, kad tu jeigu ir neleisi ar pyksi, tai nu, vis tiek tai žiūrėsi, tu bet tai. Tu nežinosi, tai jau tai. Geriau galbūt yra... viską žinot, ne? Kaip kur kažkokią nuomonę pasakyti, bet ne tokią piktą ar kažkokią priešišką ir kalbėti su vaikais. Ir vat kelis tada paskutinius klausimus, būtent apie tai, kad šie laikai, visais laikais bendra amžiai atimdavo iš tėvų vaikus, šiuo metu ir ekranai dar prisideda ir panašiai. Kaip vat puoselėti ryšį, kurti ryšį su savo vaikais, kad tie vaikai dar norėtų ir su tais tėvais pabūti? Yra kažkokių super formulė, ką reiktų padaryti, kad dar vis galėčiau tam glėbį palaikyti savo vyriausią dukrą ir nenorėtų lėkti tik taip pas... Kiek jai metų? 9 bus toj. Nu, dar palauk biškelį. 16 ateis. Nu, kartais ne, nu, kartais, žinai, aš bijau, kad 10 jau ir išbėgs, gal. Nu, gal ne, dabar dar tai viskas atrodo gerai, bet, nu, tiesiog, galbūt, kaip apie tą ryšį? Ką galima... Kaip tą ryšį? Na, užtvirtint kažkaip. Tai pirmiausia, turbūt, ir būti tame ryšyje. Ir kas yra būti ryšyje? Tai ryšyje vaikas jaučiasi, kada jis yra matomas, kada jis yra suprastas, kada jis yra priimtas toks, koks jis yra. Be noro pakeisti, sutaisyti, padaryti iš jo kažką kitą, kuo jisai nėra pat savaime. Tai va, ir tas yra sunku matyti vaike jo unikalumą nuolatos.
ir būti su tuo unikalumu. Ir kartais matyti tą unikalumą labai skauda, nes, kaip ir kalbėjo, man grįžta iš vaikystės mano kažkokios tai neišpildytos svajonės ir aš noriu, kad dukra būtų balerina, o jinai vat neina į tą baletą ir man kyla pykti ir atskirti, kas yra mano, o kas yra jos. Ir matyti tai, kas yra jos. Ir kuo mes daugiau paliekam vaiko savitumui erdvės šitam santykyje, tuo vaikas labiau nori būti šitam santykyje. Vaikas ateina ir pasipasakoja kažkokį dalyką. Priimti tai, išklausyti, nes vaikai ankstyvam amžiuje pasakoja visokios mūsų akimis nereikšmingus dalykus. Ir mes sakome, jo, girdėjau, aha. Bet jeigu mes neklausom tada, kai jie mums pasakoja mažus dalykus, jie mums nepasakos didelių, nes jie išmoks per metus, kad mes jų tiesiog neklausom. Na, tai va, klausyti, kalbėtis apie tai, neteisti, bet mėginti suprasti. Tiek, kiek, ir kartais prisipažinti, nu, žinai, nu, nesuprantu. Apie Fortnite, ne, kai ateina ir bla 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 bla. Man čia reikia koinų. Ir būti tuo žmogum šitam santykyje, vėlgi neapsimesti, kad aš čia viską suprantu, arba to, ko aš nesuprantu, tai yra nesąmonė. Bet reiti į tą ryšį, kad aš nesuprantu, gal tu man gali papasakoti, gal tu man gali paaiškinti, kas čia vyksta. Ir kad vaikui išlaikyti tą saugumą, kad jisai su bet kokiu klausimu, su bet kokia tema gali ateiti pas tėvus ir nebus tai yra, nu kas čia per nesąmonę. Na, bet nebus tokios reakcijos, kurią mes daugelis irgi iš savo vaikystės turbūt prisimenam. Bet kur mama sakys, girdžiu tave, papasakok man daugiau apie tai. Per tą laiką mes ten susivaldom, jeigu tai yra kokia nors... jautresnė tema, ne? Ir mes būnam tame santyki. Ir vaikas žino, man saugu čia ateiti. Ten, kur vaikams saugu, ten jie ir eis. Bet tai prasideda ne tada, kada vaikams yra 16. Na, jeigu mes jau dabar nusprendėm, o dabar aš jau kursiu ryšį. Tai prasideda nuo tada, kai vaikams yra O jeigu nulis. Biški prasileidom iki tų 16, ar yra galimybė dar ištaisyti tą klaidelį ir tą ryšį pašildyti? Ryšį galima atkurti net tada, kada vaikai yra suaugę. Bet svarbiausia, mes turim suprasti, kad mes kaip suaugusiai visų pirma esam atsakingi už šitą ryšį. Ne mūsų vaikai su mumis nepalaiko ryšio, ne mūsų vaikai su mumis nesikalba. Nuo mūsų turi prasidėti. Mes ateinam, kada mes ateinam su meile, kada mes ateinam su supratimu, su erdve jiems ir jie pamažu ateis, net jeigu buvo laikas, kai to ryšio galbūt nebuvo, arba jis buvo susilpnėjęs dėl kažkokių priežasčių, mes visada galim jį atstatyti. Net kai vaikai suaugia. Tai gerai. Kaip ta ryšė, jeigu per didelis yra, arba kitaip tariant, bombagislė su vaiku, kaip jį atitolinti? O tada jau prasideda ryšys su savim, nes santykėje visada yra du. Ir jeigu mes visiškai tame santykį irgi prarandam save ir susikoncentruojam tik į vaiką ir į vaiko poreikius, tai vėlgi jau nėra santykis. Nes santykė turi būti du ir tiem dviem žmonėm turi užtikti. Laisvė, ne? Jie yra laisvi, jie gyvena savo gyvenimus, jie susitinka Toks ir jie mažas. Keičiasi. Va. Ir jie tada keičiasi energiją. Tai vėlgi, jeigu mes tame santykėje išbraukiam save, tai nėra ir santykio. Tada mes tampam, na, nežinau, tarnaujantis personalas. O taip. Mama, tai aišku, dar ir tam santykė, jeigu jau tikrai taip žiūrim į tą vaiką, tai pamirštam ir dar kitus santykius tikriausiai. Taip. Partnerystės, kur, nu, tie vaikai, tai ką, 18, nu, gerai, gal iki 19 pagyvens ir pim, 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 o tu sėdi ant to sofos lieki su tuo žmogum, su kuriuo buvo irgi biški kažkaip padeginęs ryšį per tą laiką, kol auginai vaikus, tai tikrai reikia atsisukti save ir kaip tu pradžioj gerai pasakėjai, kad nu, tu turi mylėti save ir tada bus daug lengviau ir tave pačią mylėti ir, nu, ir tą meilę daug platesnė. Ir vaikus mylė. Tai, o dabar jeigu vat, mus dar žiūrėtų kokia nors paauglė, vat sėdi, žiūri dabar į mane. Ir sėdi, žiūri dabar. Ir jinai kažkaip labai svajoja vat, nugyventi arba tapti kažkokią žinomą, kad galėtų po to daryti didelius kelius ir panašiai. Tai vat, ar turėtum kokį nors patarimą, nuo ko pradėti eiti kelią į žinomumo link? Ar iš vis, ar reiktų tai pradėti? Ar reiktų žiūrėti žmonės ir pavydėti jums Gal to kelią? Gal reikėtų, kuriant ir svajojant, pakeisti tą mintise ir tuos žodžius ir tas savokas kaip viešumas, nes jau tu kelio pradžioje savo nusikerti labai daug tokių, tarkim, šakų, ant kurių pats sėdi.
Tai jeigu tavo tikslas yra, nežinau, pinigai, nu, tiesiog pradėti nuo kitų iškeliamų tikslų, kas vienok vis tiek tikslo pasiekimas, kad tikrai daugelis pasieks, tai vienok yra pabaiga, nes tu jau pasiekiai. Tai yra tam tikras praradimas to pačio pamokų gavimas, tobulėjimas, gyvenimas ir džiaugimasis tuo laikotarpiu, kol tu eini link to savo tikslo arba svajonės. Nesvarbu, kas tai bebūtų. Tiesiog turbūt pirmas dalykas tai atrasti savyje tai, kas tau patinka, nes man atrodo, nereikia žiūrėti, ką daro kiti. Reikia pradėti nuo savęs, ką aš gebu daryti, kur aš tai darydamas jaučiuosi laisvai, fainai, energingai ir tai pritrauks tuos žmonės prie tavęs. Nes tikrai nėra vienos taisyklės arba kažkokios vienos veiklos, kur, na, dabar jau ten, nežinau, irgi tie štampai nusirenk, parodyk iškirpti ar kažkokios nesąmonės, bet tiesiog yra tiek daug pasaulyje žmonių, kurie tik ir laukia tavo kažkokios naujos veiklos arba tavo pomėgio, kur tu labai gerai jautiesi, be jokio spazmo. Tikrai jaučiasi žmogus, kuris vaidina, apsimetinėja, kažką daro, nes reikia daryti taip, nes tada būsiu žinomas, nes tada apie mane kalbės, tai reikia pradėti turbūt nuo to tokio elementaraus dalyko, kad gerai tiesiog nugyventi tą laiką, nes tu prašoki tą tikslą ir tas pasiektas tikslas yra vienok pabaiga. Tai mėgautis tuo etapu ir tą kelionę link to tikslo. Ir vėl daryti tai, ką sako tavo širdis, ane, ir vidus, nes kopijuot. Kur tu labai gerai jautiesi, o jeigu tu jau tai darai, ir irgi labai daug kas klausė, aš neprasiniausiai buvau pas studentus, ir jie irgi klausė, vat, o jeigu aš labai, nu tiesiog kiekvieną kartą ten bijau ir labai stresuoju, sakau, jeigu tau iš tikrųjų taip tu jautiesi blogai viduje, tai reiškia, tai yra ne tavo. Kam tu taip save prievartauji, kam tu taip savo kenki ir nuodiji, turi būti streso ir jaudulio. Turi būti normalu. Bet jeigu iš tikrųjų, nu, tai tau organizmas sako, kad tai yra absoliutiškai ne tavo, jeigu tau yra beproto sudėtinga su tuo dylinti, tai tiesiog pasieško kitos veiklos, kur tu tikrai laisvai jaustumeisi. Kur įsijungia kažkoks toks mygtukas ir tu apie viską pamiršti, tu taip gerai jautiesi. Tai tas, kad ir žinok šitą motis. Laibūnie. Ir tikrai aš tikiu, kad jinai susirinkus yra ta auditorija, nes tu atrasi, žinai, daug žmonių, mes visi pasidalinsim tuo žiūrovų ir tą auditoriją. Tai aišku. Tai labai ačiū, kad atėjot ir pasidalinot ir istorijom, ir patirtim, ir žiniom, ir tikiuosi, kad nu, kokią nors vieną paauglę, kuri tikisi, mes paprotinom, ane, galbūt atvedėm į kelią. bet svarbiausia, man buvo labai gera ir jau mojuoja, kad jau čia mes gerokai per ilgai, bet man klasika. Buvo klasika, ne? Klasika. Nu, su Indre tai būna. Žmogus. Atsiprašau labai. Labai ačiū tau. Labai ačiū. Tai ačiū, kad atėjo dar kartą ir tikiuosi susitiksim ir dar kokiais kitais kartais pašnekėti, nes su tavim yra ką šnekėti. Veleda. Natūrali apsauga nuo pradžios. Laiko patikrinta, patikima, iš ekologiškų medžiagų pagaminta vaikiška linija su medetkomis.